Intelektualių klausimų ir atsakymų žaidimai šiandien subūrė vis daugiau azarto ištroškusių tautiečių. Lietuvos viktorinos vicečempionas Paulius Ambrazevičius specialiai tokiems susibūrimams parašė daugiau nei 1000 klausimų ir atsakymų knygą Protų dvikova. Knygoje pateiktos 25 skirtingos temos, nuo humoro iki kulinarijos, nuo religijos iki medicinos ar net nuo Aliaskos iki žaliojo kyšulio. Visi tie faktai, kurie yra mano knygoje, visi sudaryti klausimai yra tai, ką aš pats žinau ir perskaitau iš naujo ir kiekvieną kartą vis sužinau ruošdamasis kažkam ar skaitydamas bet kokią knygą. Aš juos randu visiškai, tarkim, kasdienybėj, vaikščiodamas kažkur, pamatydamas kažką, perskaitydamas, paklausydamas kokią nors muziką, kokią dainą ar kažką. Tie klausimai ateina jie kažkaip patys savaime ir paskui man tik tai aš juos užsirašinėju, kokios kyla mintis ir tada sudedu į vieną vietą. Žaidimo taisyklės labai paprastos. Kaip žmonės, tarkim, žaidžia Alias ar žaidžia žaidimą Lietuva ir tokius panašius, tai visiškai galima pasimti šitą pačią knygą, susikviesti draugus, kad ir galima lošti, žinoma, ir asmeninį įskaitą, nebūtinai komandomis, nors tai paprastai yra komandinis žaidimas. Ir tiesiog vienas galėtų uždavinėti klausimus ir visi taip praleisti vakarą su klausimais ir atsakymais. Ir dar šiek tiek klausimų. Paulius Ambrazevičius būsimiems knygos skaitytojams ir žaidėjams meta iššūkį ir klausia. Iš viso jos buvo 3. Pirmoji buvo Nina, 240 tonų, antroji buvo Pinta, 100 tonų. Kas buvo trečioji?